savo. Bet kur jie visi išsilakstė ir kaip mes jūs visus atgal gražinsim? Ar nieks nepasilės? Ei, maži, jūs kur? Kur dovana pristatyti vietą? Tai niekad nežinau, kur. Taigi ant dovanos parašyta. Ten parašyta raudonvaris, o čia instituto vienas. Tai nežinau, kur. Tai va, vidurys. O kokis duris? Jums už nugaros, šiaplėjai. Tai gerai, pristatom į spintą ir namo. Kokia spinta? Kokia spinta? Nevaidinkit. Pasitraukit, atidarysiu tą spintą. Ne, gal nereikia. Manau, reikia. Nereikia. Ne, prašau. Ne. Aš norėčiau kalėdų šiandien.
aš norėčiau kalėdų šiandien. Sako kalėdos duos gerumo. Mane subaidu, manai, kad tai melas, bet kalėdos jau visai už kampo. Man niekas nesubuvo išskyrus varpelių garsas, atintis iš tolumos. Aš norėčiau kalėdų šiandien, norėčiau kalėdų šiandien, norėčiau kalėdų šiandien. Aš norėčiau kalėdų šiandien. Nes mergaitėms pirmenybė. O berniukam beilės. Mergaitėms pirmenybė. Berniukam beilės. Mergaitėms pirmenybė. O tai Arna. Gabija. Yeah.
Likau vienas. Ką jį čia nuveikti? Gal spintą apžiūrėti, kur čia jos paslaptis? Skamba labai keistai čia, netikiu tave. Tai tu pabandyk. Kaip pabandyt? Tiesiog panorėk. Na, panorėjau. Ir nieko. Kaip tu dar nesupratai, tau reikia panorėti iš visos širdies. Noriu. Ko nors apvalaus ir didelio. Visai ne to norėjau. Tu dar kartą pabandyk. Gerai. Noriu. Ko nors saldaus. Na, sakiau. Antrą kartą irgi pavyko. Jo, neblogai. O aš noriu pasakos. Noriu linksmybių!
kvieskit dovanos. Net pirštų. Можно пощесть, можно пощесть.
šįkart atdarysiu dovaną, bet pirmą reikia pažiūrėti, ar niekas neateina. Tai aš juos visus į spintą suvariau. Tai jie nei spintas nebuvo. Na, nebuvo, tai dabar ir bus. Svarbiausia, kad dovana vietoj. Tai su kuo mes pasidalinsim tą dovaną? Tai nesidalinsim, patys įsipakuosim ir pasidžiaugsim. Ne, negerai, jis skirta visiems raudondvario vaikams. Tai mes irgi vaikai. Ne, negerai, reikia daugiau vaikų. Aš sutikau dainininkų, jie mums padainuos. Thank you.
Tai dabar jau galime pamatyti dovaną. Palauk, vis vien kažko trūksta. Ko trūksta? Kalėdų senelio! Tai ką paprašykime, kad kalėdų senelis ateitų? Puiki mintis! Ar galiu užeiti? Tai ir užeinu. O, kiek jūsų čia daug, visi kokie gražus ir linksmi. O, kiek salė daug sėdinčių. Sveiki, sveiki. Ar visi į sceną susirinko? Visi dainininkai ir šokėjai. Puiku. Tai dabar aš jums visiems ir padainuosiu. Įdant jūs sėdėdami nesušaltumėt, nes negalėsit grįžti namų, būsite prišalę prie kėdžių. O, mano stebuklingas pukelis. Ir kai šitą pukelį aš pakelsiu į viršų, visi ir kurie scenoje, ir kurie salėje turės garsiai ploti, o kai aš pukelį nuleisiu žemyn, jūs iš karto nutilsit. Pabandom? Pabandom. Labai gerai. Šaunuoliai. Šiandien dar kažką turiu. O, žiūrėkit, mėlynas pukelis. O kai pakelsiu mėlyną pukelį, visi trepsėsime kojomis. O kai nuleisiu žemyn, iš karto nutylat. Pabandom. O, koks griaustinis. Reikės šaukti. O, liu, o taip kaip indėnai. Pabandom. Palaukit, nepakėliau viršų. Pumbuliuko nepakėliau. Ir...
sušilome, o dabar mes visi pašoksime. Pakelkite rankas salėje sėdinčias močiutės. Noriu pažiūrėti ir jūsų daug. O, matau. Močiučių šokis bus toks. Reikės va taip šokti, močiutės, parepetuokim. Čia toks močiučių šokis. Ir jūs visi vaikai dabar taip rodot, nes čia močiučių šokis toks bus. Labai gerai, ačiū. O dabar pakelkite rankas, ar salėje yra senelių, dėdukų. Yra? Labai gerai. Seneliai šok štai taip, o mes kartu su jais. Labai gerai, ačiū. O dabar rankas pakels salėje sėdintys tėčiai. O, kiek tėčių. Tėčiai turės atsistoti. Atsistokite, prašom visi tėčiai. Jūsų šokis bus štai toks. Va taip. Tup. Ačiū tėčiams, atsisėskit. Dabar mamytės pakelkit rankas. O, mamyčių daugiausiai. Atsistokite, mamytės, dabar jūsų šokis. Visas mamytės štai čia paima su rankytėmis už savo sijonėlių. Ir šoksit štai taip. Op, į vieną pusę ir į kitą. Ir visi vaikai tą kartos. Ačiū mamytėms. O dabar bus vaikučių šokis, repetuojam. O vaikučiai visi ir visi sėdinti salėje šoks vaikų šokį. Reikės daryti štai taip. Taigi išmokom močiučių šokį, senelių šokį, tėčių šokį, mamyčių šokį ir vaikų šokį. Ir dabar visi drauge pašoksim. Pirmiausiai tai šoka močiutės. Močiutės iškelkit savo rankytę ir visi kartuojam, kai močiutės rodo. Močiutė šiandien nori šokdami šokio žingsnių, mums reikia išmokti. Močiutė šiandien nori šokdami šokio žingsnių, reikia išmokti. La la la, la la la, la la la, ir vėl aplink. La la la, la la la, la la la, ir vėl aplink. Paplojame močiutėms visi garsiai. O dabar bus senelių šokis.
Oi, vaikai, jūs tuoj nukrisit tą sceną, paeikit visi atgal, gerai? Paeikit visi atgal, nes labai arti atėjot. Pažaidėm, pašokom, o dabar padainuosim. Visa bėda, kol aš keliavau per stebuklingą pasakų spintą, pamiršau dainos žodžius. Aš tik prisimenu, kad toje dainelėje kažkas kažką kūlė. Kūlė, kūlė. Ką ten galėjo kūlti? Nežinot? Prisiminiau. Žalių žirnelius kūlė. O! Kaip tai ne? O ką? O, šaunuolis paplokime nykštukai, jis man priminė dainą. Ji vadinasi du gaideliai. Man sakė, kad visi ją moka. Ir maži, ir suaugę. Mes ją dabar ir padainuosim. Tik tai šiais metais dainuosim kitaip. Du gaideliai guls ne baltus žirnius, o žalius. Nes dabar švenčių metas ir reikia, kad niekam žirnelių nepritrūktų. Taigi dabar visi ir padainuosime garsiai apie du gaidelius. Gerai? Su šypsena visi.